visiškai skirtingos pusės, tai nieko čia nepasakysiu. Taip, kai mes gynėmės pirmoji pusėje, tai labai labai prastai ir nuo pat pirmų minučių leidom viską pieno žvaigždėm daryti, ar tai kamuoliai, ar tai kamulio vaikščiojimas, ar centravimas baudos aikštelį, ar pick and roll. Atvirai tai netrodo, vieną kartą pabandėm aikštę pastatyti, ko net nenaudojom, gavom tritaškį iš kart, keitėmės, gavom iš pokrepšio. Tai pirma pusė labai, labai, labai bloga, bet antroji, man atrodo, kad kas geriausia, kad nedesperatiškai trečiojom kelinyje, o žingsnis po žingsnio tą skirtumą mažinom. Ir atrodė, kad toksai einam link to tikslo ir gale, ir aišku, sėkmė daug dalykų. Ir tas kamuolys, ir kažkur atšoko mum, kažkur tai išėjo į užribį, kažkur tai ten tas išmušimas, Sveno tas tritaškis, stydžiai užbaigimas. Nu, labai džiaugiamės, tų pergalių nėra daug, džiaugiamės iškovoje. Būtent pirmoji pusė Murauskas prastėjo ant suolo, pakilo ir irgi savo darbą padarė gerai. Gerai, ypač polinė labai gerai ir taip, nu, mes vėlgi, Danielius grįžo po traumos, mes žinom šiek tiek, žinojom, taip, mes pirmas rungtynės pralaimėjom namie, pieno žvaigždėm ir žinojom aš daug kurioje vietoje ir norėjom tą sudėti šiek tiek tokią sunkesnę laikyti, didesnę su Danieliumi ir Amaru ar Danieliumi ir Matu. O antroji pusė, kai matom, kad tas planas pirmoji pusė neveikia, palengvinom sudėti, kaip negaliu nesakyti, kad palengvinom, bet tokie išlyginom, gal daugiau panašesnių ūgio visus žaidėjus, pradėjom keistis ir taip grįžom. Šaunolis Mūras tikrai išėjo nuo porą epizodų, tai labai ten tas jo žaidimas nugara, tie klaidinantis judesiai šaunolis, taip ir toliau. Jums pačiam sugrįžimas, daug metų praleista Pasvalyje, viskas pažįstama. Pačiam jautės kažkoks toks papildomas galbūt nervas prieš tas rungtynes? Gal iki rungtynių tu jauti kažkokį, vis tiek atvažiavau, sutikau pažįstamus veidus ir smagu yra ir tie 3,5, beveik 4 metai praleisti, tai čia daug yra ir šitam kabinete ir nervų ir džiaugsmo, tai normalu, kad tu kažkiek tai žiūri kitaip į tas rungtynes, bet kai jau rungtynės prasidėjo, tai tikrai ten nėra laiko kada galvoti apie tai, bet smagu grįžti. Reikia pasveikinti Nevėžius pergalę, atimė iš mūsų tą pergalę, tiesiog labai paprastai, taip kaip iš vaiko saldainė, taip iš mūsų šiandien. Turim problemą ketvirti keliniai. Buvo rungtynių, kai atrodo kontroliuojam rungtynės, tiek Lietkabelis, tiek čia, tiek Jonava, pristiksta ramumo ketvirtam keliniai. Lyderio savybių, komandiškumo dvasios, tos tokios vienas už kitą. Tai nebuvo rungtynės praloštos paskutinėje minutė, tai buvo trečias ir aišku ketvirto kelnio pradžia, kai leidom jiem pasijausti, kad jie gali grįžti rungtynės. Čia taktikos, čia daug neprireikė, reikėjo charakterio ir didelio noro. To šiandien ketvirtam kelnį mums pritruko. Aišku, nesakau, kad ten minutę likus, ten jau mūsų klaida, kad mes leidom jiems grįžti rungtynę. Tas paskutinis epizodas Starkso, buvo įmanoma to challenge'o prašyti? Ne, teisėjai viską teisingai padarė. Būtent Nevėžis retai klydo, gerok greičiau nei jūs, irgi toks vienas iš tų paskutinių dalykų. Taip, visoje statistikoje, jeigu pažiūrėtumėt, viską laimėjom išskyrus klaidas. Tos klaidos iš žaidėjų, kurie tų klaidų iš vis net neturėtų, jie neturėtų būti šitose situacijose, kur padarėm. Tai manau, per anksti galvojimas, kad šiandien bus lengvos rungtynės. Žaidžiam namuose, žaidžiam prie savo sirgalių, kurių dar vis dar yra, kurie tiki mumis, tai tokių rungtynių negalim pralošti.